Sveiki, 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 sveikučiai. Vėl pirmadienis ir vėl naujų vasaros metų Ambrazi pokalbiai. O šiandien mūsų svečiuose ne kas kitas, o nuostabi ir įdomi asmenybė ir fotografė Eglė Juozaitytė. Tai dabar Eglė jau netrukus pasirodys eteryje. Aš vat įstraukiau telefoną ir padarysiu tai, mes visi padarysim tai, ką reikia padaryti. Share. Ir nežinau, ką jūs pas save rašysit, bet aš va to iš karto matau, jau man ir notificationus išmetė, kad vyksta laivas. Tai tuoj tik pritildysiu, kad pats ir dalinuosi savo asmeniniam profilį. Surašau live su Egle Juozaitytė, jau prasidėjo. Taip. Live su Egle Juozaitytė jau prasidėjo. Be klaidų, kas yra svarbiausia. Šerinu. Share. Ir man atrodo, pasišerinu. Tai nepatingėkit ir jūs pustelkit share, nes faina, kai jūsų yra daug, kai mūsų yra daug, kai mes smagiai leidžiam vakarą, atsakom į daug, daug jūsų klausimų. Ir aš matau, kad vieną minutę jau vėluojam. Tai dabar ar... O, taip. Evaldas sako, visi laukiam. Gerai, Evaldai, tu supranti, kad aš truputėlį bandau sukurti intrigą, kad mes visi būtume nusiteikę, pasiruošę ir, aišku, pasišėrinę laivą. Labas vakaras, klausė Evaldas. Kaip jūsų diena, tai komentaruose viskas vyksta, irgi reikalai, galim dalyvauti. Pirmoji dalyje mes kalbėsim su Egle, antroje dalyje daugiau... klausimams laiko, tai tuo Eglė aš tave pajungsiu, netrukus. Evaldas, man nieko nereiks daryti, Evaldas tiesiog ateis į eterį, aš jį pajungsiu ir jisai užves visus, sakys, va gero vakaro visiems, kaip jaučiatės. Arnoldas sako, labas, matau, kad visi yra nusiteikę ir pasiruošę Eglį. Tai labas Eglė, labas Eglė, ta išraiška tokia... Žinai, kaip tyčia, kur tipo žiūri, kur čia ta, žinai, kur nemato ta blogiausia išraiška. O, va, taip, visiškai, gerai, labai gerai. Balsas tavo keistas, o tai tu pasitaisysiu balsą, nes aš žinau tokį balso pataisimo. O dabar? Evaldai, ar balsas mano dabar jau yra geras ir normalus? Tai Eglė, labas. Labas. Eglė prisipažino, sako, truputėlį jaudinosi. Ir dar prisipažino, kad skauda dantį šiek tiek. Tai aš ir duosiu iš karto, žinai. Tas blogiausia, ką gali, žinai, blogiausia, bet geriausia, ką galima padaryti, tai prisipažinti, kaip yra, viskas daugiau, blogiau jau nebebus. Dabar tik varysim į viršų ir galbūt laivo pabaigoje nustos skaudė dantį. Tai tada jau kosmosas. Tai žiūrėk, aš nežinau, kaip mūsų šiandien pokalbis keliaus, bet jisai, aš esu tikras, bus įdomus, nes mes visi esam įdomus. Ir ypač tu, man esi įdomi, aš visko nežinau, tai tikrai paklausiu klausimų. Tai žiūrėk, Eglė, tiesa, noriu paklausti visų, ar pažįstat Eglę Juozaitytę, gal kažkuriems iš jūsų, tai yra vat, fotografija, kurią matot ir girdit pirmą kartą ir šiandien girdėsit ir susipažinsit ir pamatysit, ką jinai daro. Tai brūkštelkite, jeigu pirmas kartas, tai jo pirmi kartai smagiausiai. Tai viskas, aš dabar čia daug pripliurpiau, tai atsiprašau, kaip sakant, už pliurpimą. Egle, kas tu esi? Prisistatyk, kaip tu save matai. Kaip aš save matau. Nu, jeigu kalbant apie darbo pusę, tai aišku, fotografė, aš labiausiai tikriausiai esu portretistė ir pradirbu šiaip su labai daug visokių niuansų fotografijai, bet jo, daugiausia portretų eina, asmeninės, reklamų pasitaiko, vestuvių, bet realiai su žmonėm dirbu, aš tokia žmonių žmogus. Šiaip labai panašiai žiūrėjau su Gediminaitė į laivą, tai labai panašiai pas mus viskas. Jūs gal kartu studijavot? Mes ten pat studijavom, bet jinai už mane vyresnė. Tai prasilenkė, man atrodo, gal, nežinau, porą metų vyresnė buvo. Tu ją žinojai, kai studijavai? Aha.
Aha, o iš kur žinoj? Ar tiesiog iš matymo, ar jau kažkaip buvo jinai išsiskyrus, kad o čia, čia? Ar, nu, net nežinau, nu, buvo gal išsiskyrę, kad darbai su visiems pasižiūri, kai studijuoji tos vyresnius, pasižiūri, kokie jų darbai. Ir gal tiesiog jinai buvo daugiau už tų, kurie viešina savo darbus ir jie, nu, patiko man. Tai va, taip ir pastebėjau kažkaip. Tai Gedminaitė ir Eglė studijavo Vilniaus dizaino kolegijoje, teisingai? Taip. Tai va, tai jau čia, nes galbūt kažkas negirdėjo laivo su Greta ir tada net galvos, kur čia Eglė studijavo. Tai žiūrėk, man toks iš karto klausimas, o vat kai studijavai, ne? Ar buvo tau, kad tu ateini į kolegiją studijuoti? Ir žinai, kaip būna kartais va, tas jaunatviškas maksimalizmas ir žiūri ten į kitų kursų studentus ir sakai, ai, kokie lievi, aš žymiai geriau varau. Nu, kad taip, kad žymiai geriau, tai ne, man ypatingai, kad su tais kalbant apie vyresnius, tai man ten buvo, oho, kaip jie gerai atrodo varo, tugi ateini žalės, ten nemokė net studijai dirbti, o visi tik atrodo studijai dirbi. Ir taip pat, tai jie man jo, tada atrodė geriau, aš kažkaip tokio... Kad aš čia geresnė, tai aš iki dabar neturiu, man atrodo, kad ar tu dėvė, čia reikia labai stengtis dar visus pasivyti, tai aš kažkaip daugiau tokia kritiškai save ir darbą savo. Ok, nes kartais būna, aš tas turėjęs asistentą vieną, kuris vidury fotosesijos jau suprato, kad jam viskas, jis jau viskas žino ir viskas yra neįdomu. Ir sako, sorry, ne, aš jam pasakiau sorry, bet viso gera, žinai. Tai va. Gerai, o tai dabar gal galvoju, ką fotografuoji pristatėjai, aš truputėlį noriu paaiškinti, kaip tu atsiradai, vat, iš tikrųjų gerai, vat, paimkim startas, kaip studijos kolegijoje dizaino, ar tai buvo kažkoks startas fotografijos, ar jau prieš tai darėjai, ar tai buvo kažkoks svarbus žingsnis, ar toks nutarimas, kaip vat, tas momentas kolegijos, startas, studijavimo kolegijos ir fotografija. Kaip čia viskas vyko šito momente? Iš tiesų fotkint pradėjau tiesiai prieš studijas, nes įsigijau fotoaparatą ir pradėjau visus draugus fotkint, nu, visus žodžius šeilės ir supratau, kad man reikia studijuoti. Čia realiai ir buvo 12 klasė, kai aš nusprendžiau fotografiją studijuoti. O prieš tai galvojau studijuoti politiką, žodžiu, tai labai paskutinę minutę šokau į menus visiškai. Tai va, ir nusprendžiau įstoti, bet kažkaip ta kolegija man visą laiką tiesiog buvo to studio šalia. Ir aš pati iš tiesiog tiesiog turėjau tokį labai, kad reik fotkinti, kuo daugiau fotkinti. Kiekvieną savaitę aš buvau užsibrėžęs padaryti po porą fotosesijų. Tai aš ten realiai darydavau viską savo, kas man fainai, nu ir po to ten greit ką spėjai dizaino tos kolegijos užduotis. Bet jo, aš tokia visą laiką kažkaip turėjau tą vidinį savyje motivaciją labai kažkokią. Jo, kad noris man pačiai viską daryti. Tai tu, va, tu gerai pasakai, aš žinojau, kad reikia, ar nu, norėjau, bet man atrodo, tu likis reiškia, kad žinojau, kad reikia fotkint. Iš kur tas žinojimas, kažkas tau sakė, tu tikėjai tiesiog to, tai buvo idėja, suvokimas kažkoks, va, toks, va, tas, kad reikia fotkint ir tu tai darėjai. Iš kur čia toks mintis atsirado pas te? Nu, gal čia, aš nežinau, aš tuo metu žinau, kas čia, nu, terminiai, aišku, praktikos reikia, kas be ko, bet aš, man atrodo, taip pagrindę dariau taip dažnai, nes man labai patiko. Nu, man žiūrėjai patiko, tai va, tai aš tiesiog, man būdavo painiau savaitgalį, nežinau, suplanuot anksčiau šeštadienio ryto fotosesiją, negu ten į kokį vakarėlį varyt pirmam kursą, nu, tai aš ir varydavau fotkinti tiesiog, nes, nu, smagu man buvo, bet gal čia tas susiję, kad, nu, aš ką tik buvau fotiką nusipirkus. Ir labai, labai norėjasi viską daryti tada. Nu, būna, kai kurie žmonės įsigyja fotiką, tada laukia kažkokio momento, kol daugiau žinių turės, ne? Tada būna laukia momento, kol objektyvą geresnį turės. Tada sako, o, reik savo studiją įsirengti. Nu, vien žodžiu, tada, nu, vis laukia ir nesulaukia, žinai. O tu, va, turėjai fotiką, nu, tai čia minimalios priemonės, ėmėjai ir fotografuoji. Nes, va, truputėlį gal čia aš ir, nu, va, taip sarkastiškai traukiu per dantį kai kuriuos. Jaunąją kartą tai pavadinsiu, kad vis to... Tobulumo nėra, ne, ar kažkokio momento, ne, niekad mes neredi būnam, vat. Ir nes kartais būna, ha, fotika, turiu, modelių nėra modelių, tai iš kur tu modelius gaudavai?
Nu, gal susėjo man lengviau, kad aš turėjau draugų, kurie labai jam patiko pozuoti. Tai jie tik tai laukdavo, kol aš parašysiu, kad varom. Nu, ir man būdavo smagu, tai realiai. Tai kažkaip gal man taip natūraliai susidėjo, jeigu tu aplinkoji gal nieko neturi, tada aš įsivaizduoju, kad nusunkiau tipo, ir parašyti. Aš tai realiai pradėjau rašyti nepažįstamiam, nu, kai jau turėjau kažkokių visiems darbų, jau to savo draugus išfotkinus, tada jau ir atrodo drąsiau parašyti nepažįstamam, bet jeigu tu visai toks, tai gali būt, kad ir nustuminėjai psichologiškai, kad nu, tai gal čia dar kažko reikia. Nu, ką žinau, man atrodo, paieškojus, tai ten visada rasi kokį draugą, draugę, kas norės pasifotografuoti, tik tai reikia pasiskelbti, žinai, jeigu nieks nežino, kad tu nori, tai nieks taugi patys nerašy žmonės. Okay. Nu, taip, tiesa. Tvarkoji, nu tai gerai, žiūrim tada, aha, tai buvo tas noras, patiko, darai daug praktikos. Kas tada atsitiko, kai buvo daug praktikos, kažkas keitėsi pas toje fotografijoje, pradėjo, rodė į savo darbus, ne, kažkam tikriausiai? Jo, tai pas mane prasidėjo nuo model testų, man atrodo. Nu, aš turėjau prieš tai porą asmeninių, kur ten draugai pamatė ir po fotking, bet realiai pas mane jaučiu užsikabino, kad aš uždirbt pradėčiau, aišku, tai buvo labai maži pinigai, bet model testai. Ir kai jau ten pasigavo mane tos agentūros, tai visiems reiktų model testų, tai aš jų labai daug varydavau. Nu ir pasidarė, kad jau ir asmeninių nori, tada ir reklamų atsirado kažkaip. Tai žodžiu, tai taip aš tais darbais ten buvau apsikrovus, kad aš akademinės ėmiau, žodžiu, jau man tas trukdė ir reikėjo laiko laisvą dirbti. Tai žodžiu, tai aš taip galiausiai 2 kartus akademinės ėmiau ir dabar, va, nu, kaip prieš dabar, va, 3 metai gal, kaip aš visiškai pasibaigiau pagaliau studijas, užvėlavo su visais. tiek užvertė darbais, ne, kad reikėjo atostogų pasiimti. Tai po metus imdavai atostogų, metai atostogų, tada grįžti, metai atostogų ir tada grįžai, ar po daugiau, kaip sakant, buvai darbinėse atostogose? Aš dabar gal vieną kartą metai buvo, o antrą kartą aš tiesiog nukėliau diplomą. Ai, ten, okei, okay, metai ir... Ai, pusmečių nukė, okei, okay, tvarkoj. Nu, ten tas, kur aš grinai pusę išsimokiu ir tada diplomą, o pirmą kartą kėmiau, tai iš vis full metus išėjau, nebuvau. Nebuvo sunku paskui kažkaip prisiversti, sugrįžti, nes jau buvai įsisukus ten, žinai, darbuose, panašiai, veiksmas vyksta ir pastudijuoti reikia grįžti netikėtai, ne? Ai, ką žinau, tai aš kažkaip kai išeinu nusiteikė, kad šiaip buvo nemažai, kas su manim išėjo, nu, nebūtinai iš fotografijos, bet lygiai dėl tų pačių priežasčių ir jie negrįžo, bet aš kažkaip savo išeidama pasakiau, nu, aš išeinu dėl to, kad dabar tų pinigų užsidirbti ir visiems aš noriu grįžti parašyti, nu, tai aš grįžau ir pabaigiau. tai kažkaip man atrodo, gal, nežinau, kaip susitari su savim, jeigu ten gal išėjai pertrauką padarai, kad ne vien dėl to, kad ir nebegrįžti. Tai gal ir gaunas, kad nebegrįžta, nežinau. Supratau. Gerai. Nu tai bandom dėlioti tada toliau. Gerai, tai vienu žodžiu. Eglė šovė. Buf, į priekį čia vienu žodžiu. Užsakymų kalnai. Ir kas toliau, kas toliau. Ar nebuvo taip, kad pavyzdžiui, tu, nu vat, sakyk, pradžioje dirbai už nedaug pinigų, ne? Nu gerai, paimkim tą tokį standartinį kelią. Pradedam mes dirbti... Pirmiausia, ką, nu, draugus tai nemokamai, ne, ten fotkinimą, ne, tada, nes jie faini. O kas, o tu darydavai, kad pas tai kreipiasi, pavyzdžiui, kas nors, kažkokio ten draugo ar draugės pažįstamas, ir jis tai jau nefainas, tu jo nenori fotkinti. Ka, ar būdavo taip, kad sako, nu, fotkinimo ne, tu taip matai, nenori aš to žmogaus fotografuoti. Aš iš tiesų gal praslydau, man buvo pora tokių, kur, bet jie sako, aš tau sumokėsiu. Tai, nu, man tai fainai tada buvo, o visi kiti pas mane daug tokių draugų, tai buvo modeliai. Ir jie man, nu, man reik testo, pafucking mane. Tai man tikrai fainai, nes ir pažintis fainas, ir susipažįstais modeliais, tai man kažkaip tokių pradžioj keistų, nu, ten akortų situacijų iš tiesų net nebuvo. Aš labai tik kažkaip visa eiga buvo labai malani. Gerai, taip sklandžiai. Modeliai, viskas gražu. O tai žiūrėk, okay, gerai. Tai labai irgi tada kitas scenarius. Modeliai pas tave, tu rodai modelių nuotraukas, gražu, paprasti žmonės ateina, kurie, nu, nebūtinai yra modeliai. Ir nes atsirado kažkuris momentas, kur ne tik modeliai kreipdavosi, ne? Ir
Ir ar buvo tokia situacija, kai tu pripratus prie modelių, su kuriais galbūt šiek tiek lengviau, nu galbūt, nes nebūtinai tikriausiai visą laiką, ir ateina žmogus, kuris, nu, nėra modelis, kuris susikaustęs prieš objektyvą ir sako, padaryk va taip, kad būtų tada, žinai, kaip čia visur kitur, ir tada Eglė ten suka, spluša, prakaituoja, ar buvo tokia situacija? Nu, šiaip su tuo pozavimu, tai man su model testais, tai buvo gal pati pradžia ten, kur aš mokinaus dar pati fotkinti, kad aš turėjau tos modelius, kurie, nu, mokėjo patys papozuot, bet iš esmės, man, pavyzdžiui, man pačiai įdomu papozuot, tai aš to, nu, kaip pasakyt, tu gaudais pats ir žiūri, kaip ten ką reiktų, o po to, kai prasidėjo pas mane visas model testų bumas, tai aš turėjau modelius pirmą kartą, jų fotosesija buvo visiems. Ir, nu, jie dar modeliai, tai jiems reikia padaryti tą model testą kažkokį, kad atrodytų, jog jie moka pozuoti, tai reikėjo man viską padaryti, kažkaip jie atėjo jau tas paprastas žmogus, nu, tai man lygiai tas pats. Gal tik, nu, net mažiau tų pozų reikia išradinėti ant tų, nežinau, įdomesnių mados tipo, nes, nu, paprastas žmogus jam to nereikia, bet iš to pozavimo tai kažkaip nebuvo pas mane sudėtinga. Su kažkaip tik labai su tais model testais turėjau nu, daug pamokų, kaip mokint žmogų pozuot, kaip jį sudėlioti, kaip jam padėti reikia, nes dar, nu, pagalvoju, ateidavo netgi, nu, labai jaunas merginos, kokių 13 metų, tai visiems tu ten ir dar išsigandęs toks visas ir pozuot nemoki ir kas čia vyksta. Nu, tai kai ateina, tarkim, asmeniniai moteris jau, nu, jinai jau, tarkim, vyresnė dažniausiai ateina pas mane, tai jinai jau biški ir savities turi, biški brandos, jinai ir labiau pasitikinti savim, tai su ja man net galima sakyti, dažnai yra lengviau ją, nu, kaip pasakyti, padėti jai pozuot negu tai jaunai labai mergaitai, kuri dar čia labai išsigandus atėjus iki štą į tą fotosesiją. Nežino, kas vyksta iš viso, žinai, dar nežino, kas jinai pati, ne? Jo, jo. Tai, jo, iš tikrųjų. Gerai, gerai, įdomu. Keliaukim tada toliau, aš dabar kitą tą tokį, žinai. Ok, pradedi fotografuoti už pradžioj nedaug pinigų, ane? Ir ką turim krūvą užsakymų? Kaip pas tai buvo su tuo momentu, kai tu supranti, kad turi žiauriai daug užsakymų, žiauriai mažai laiko ir dar uždirbi santykinai taip sau-sau? Kaip šitas momentas buvo atėjęs toksai pas tai? Nežinau, man labai, kadangi patiko dirbti ir taip, aš iš tiesų, nu, kadangi studentavau dar, gyvenau pas mamą, aš Vilnietė esu, tai niekur man nereikia išvažiuoti. Tai aš kažkaip, žinok, tų pinigų taip labai griežtai neskaičiavau. Aš užsidirbau tiek, nu, kad ir mažai, bet man užteko ir aš kažkaip per daug nesijaudinau, kad o, aš tiek daug dirbu, o pasirodo mažai uždirbu. Tai aš kažkaip nesijaudinau, tik po to jau, kad, nu, tie fotografai, su kuriais pradėjau panašių metų, jie pradėjo kelt kainas. A, ir pasimenu, aš kaip pakėliau kainą, kad man viena pati modelių agentūra sako, Eglė, gal jau laikas tau kelt kainas. Daugiau mokėsim, žinai, tipo, ir aš tada, okei, okay, tada visiems užkeliu. Jo, pirmas pyris buvo, kad man patys užsakovai pasakė. Tai čia labai fainas tas buvo ir po to. Jau kainas pradėjo keltis. Jau patiem užsakom darosi nepatogu, tiek mažai mokėt, žinai, tai jau sako, biškį daugiau mums nefaina, žinai. Nu. O čia geras, ne? Nes kartais žmonės irgi, kartais susimokėt gerą kainą yra faina. Tai vat irgi, nes tada yra vertinga, ne, tikriausiai. Gerai, nu ką, tai kas dabar čia toliau tada? Šitie visi dalykai, tada modeliai, dabar modelių... Nėra. Dabar daugiausia, dabar modelių nėra, modeliai iškeliavo, ne, tu dabar, aš tave matau fotografuojant šeimas, neštukės, ne, persimėte į šitą pusę šiek tiek, ne, kaip čia kažkuris momentas buvo, nes aš tikrai neatsiminsiu dabar, žinai, detaliai, gal ir ne visada, žinai, taip seku ten tiksliai, kuris čia momentas pas tai atsirado, kad vat, šeimos ir neštukės, ar tai buvo kažkoks momentas, kad tu vat, truputėlį, vat, kaip atsirado pas tai neštukės ir šeimos? Nu, pradžioje tai buvo, kaip tu sakai, tarkim, fotinu už tos modelius, tu keli tik tos modelius į, nu, viešai ir visi galvoja, kad tu, nu, nedirbi su asmeniniam ar paprastai žmonėm, čia pasakyti.
Tai va, bet kartais nuo karto koks nors išdrįsdavo, paklausė, gal tu padarytum man asmeninę ten ar ką. Nu, aš sakiau, jo, tai padarom. Nu, ir ten kars nuo karto įkeli truputį. Nu, ir galiausiai, nu, atsirasdavo vis daugiau to asmeninio, aš daugiau įkeliu jų ir tų klientų pradėjo daugiau. Ir galiausiai taip gavos, kad, nu, ir aš užaugau daugiau kaip asmenybė ir mano tie skilsai daug prasiplėtė, tai aš natūraliai užsinorėjau labiau kainą kelt. Nu, ir kad jau pradėjau, kaip pasakyti, kaip studentų neskaičiau, dabar jau pradėjau skaičiuoti, kiek man čia būtų gerai uždirbti, kaip aš noriu gyventi ir prasidėjau išsikeli tą kainą, model testai tada atkrito. Nu, ateina model testai, jeigu ten pavienis modelis, kuris pats užsisako, o agentūros, nu, daugiau ieško va tokių jaunesnių, kurie mažiau imtų, tai model testų nebėra, o va šeimos asmeninės, tai eina labai gerai, tai kažkaip ir fokusuojas dabar ant to. Nes kažkaip man atrodo labai toks geras santykis ir mano kokybės pateikiamos ir klientai kokie ateina, man labai patinka, kažkaip viskas taip susidėlioja labai fainai. Pas tave, jeigu taip išskirti, vat, irgi vat, gerbėmėjai klausytojai, tai vis susiraskit Eglę. Eglė gali susirasti, va, parašyta Eglė Jozaitytė Facebook'e, Eglė Jozaitytė fotografi Facebook'e ir Instagram'as tavo koksai Eglė yra? Eglė Jozaitytė. Irgi toks labai labai netikėtas Eglė Jozaitytė Facebook, šitam Instagram'e. Tai jau žodžiu pagal vardą, pavardę visur rasite Eglę. Pažiūrėkit, ką jinai daro. Ir primenu, kad laukiam jūsų klausimų. Galit ir dabar klausti, ne tik antroje dalyje, dabar galit užklausti iš konteksto, kažkas gal įdomu, kažką kaip pastebėjimą, gal suvokimas kažkoks atsirado, tai brūkštelkit tikrai, ne, pa, kaip sakant, su pirštukais pamaigykit klaviatūrą, nes iš jūsų klausimų būna įdomiausi atsakymai. Mano klausimus jau visi greičiausiai žino, tai gal ir netokie įdomus. Tarkoj, tai aš dabar Eglė to judėsiu kitą. Tai Eglė išsiskiria to, kad jinai turi, nu mano čia tokia nuomonė, vat neščiųjų fotosesijos ir šeimų fotosesijos toks su fashion, mados, fotografijos prieskonio, ne, galima pavadinti taip. Tai tikriausiai baisiai, nu, labai nesuklyščiau. Taip, Eglė? Taip. Gerai. Ir aš galvoju, kad vat čia visai ir išskirtinumas yra toks, nes jeigu tai paimsi Lietuvos fotografus, tai gal daugiau dominuoja toksai minkštesnis fotografavimo braižas, kur yra ten gamta, ten, žinai, skraido ten pukeliai. Kas yra viskas gerai irgi su tuo? Ja. Tai būtent tas truputėlį kitas skonis ir tas išskirtinumas ir leidžia sutraukti žmonės, kuriems yra tai svarbu. Tai toks mano pastebėjimas. Taip, aš tokį vieną, žinai, va, toks vienas ant liežuvio galo buvo klausimas ir aš kažką užkalbėjau apie, kad paklausti klausimų. Tai aš, taip, čia va, klausia, truputėlį, toj pasidalinsiu vėliau klausimais. Gerai, tai, ai, žiūrėk, žiauri geras, man taip įdomus toks klausimas, nes visi mes turim tą savo tokį kriterijų. Mhm. Tai mano klausimas, kada tu laikai fotosesija pavykusia. Kada pati sakai, o, gerai, nice. Nu, jeigu apie save tik kalbant, tai aišku, kai man bent jau dabar labai svarbu, kad aš viską techniškai gražiai padaryčiau, kad ten man šviesa patiktų, kad man modelis gerai atrodo, bet galiausiai tai svarbiausia, kad klientas būtų patenkintas. Tai nežinau, jeigu reklama, tai kad klientas, nu, jam patiktų reklaminės nuotraukos, jokios apskritai gerai parduotų produktą dar labai gerai, o su asmeniniam, tai jeigu žmogus ateina, nu, iš fotosesijos ir gavęs nuotraukų labiau savim pasitikintis, nu, ypatingai čia gal apie moteris daugiau, nes moteris ir yra mano pagrindinė auditorija, tai jeigu jinai išeina savim pasitikinti ir jaučiasi graži, faina, nu, tai man čia yra didžiausia, kaip pasakyti, nu, va, čia yra tas dalykas, kur sakau, kad žiauri gerai. Super. O, nes galvoju, žinai, kartais būna, žinai, tau nuotraukas ne visai patinka ten, nu, okay, o klientui patinka. Žinai, ir atrodo, kad tada, ai, tai bloga fotosesija, nes man nepatinka. Nu, yra, žinok, man buvę taip porą kartų, kur aš tai buvau, nu, kažkaip, bet ten, va, žinai, aš dėl ko ir paminėjau dar tą
tavo techninį, nežinau, užpildymą, tai kaip tu ten išpildai šviesą, kaip ir ten tau pavyksta viskas yra tušuot gražiai ir kartais tu ten pradžioj dabar gal daugiau, sakyčiau, būdavo tokių fotosesijų, kai dar pradedinėjau, kad nu, tikrai ne visada viskas išeina. Aišku, ir dabar kartais būna, kad nu, norėjęs geriau, tarkim, padaryti ir neišeina. Tai, aišku, būna ne faina, bet nu, visiems svarbiausia, kad klientui visgi patiktų. Tai jam gerai, tai man ir reikia tada gerai. Super. O žiūrėk, turi daug patirties vat, su tiek vat, tokia, reklamos fotosesijom, šeimų, nėščiųjų. Ar pavyzdžiui, nu, aš suprantu reklamos, tai kiekvieną kartą yra skirtingi dalykai, tai kiekvieną kartą reikia ruoštis. Ar tu su neštukiu ir šeimų fotosesijom, ar ruošiesi fotosesijom? Va toks klausimas, ar ruošiesi fotosesijai? Šiaip žinok, anksčiau nesiruošdavau. Kaip va, sakai, nu, tarkim, paprasčiausias ruošimas reklamai, tu moodboardą kažkokį daraisi, ne, tu susidedi, kaip čia viskas, kas galėtų būti. Apsitari šviesą ir panašiai. O aš su asmeniniam neturėjau to įpročio. Ir dabar iš tiesų šiais metais aš pradėjau lygiai taip pat ruoštis tom asmeniniams. Aišku, tu ten ir pasiklausi to kliento, ko jisai norėtų, bet dažniausiai nu, jis ateina, jis jau nori, ką matęs pas tave. Bet aš visada dabar susieškau pavyzdžius, kas man patinka, tiek pozų, tiek šviesos pavyzdžius ir viską bandausi ir darau. Tai iš tiesų darbas net ir asmeniniai va tiek pasiruošus, nors tai tikrai užima nedaug laiko toks pasiruošimas, viską labai pagerina visą rezultatą galiausiai. Tai aš kažkaip buvau, kodėl aš anksčiau to nedarydavau su asmeniniam. Tai buvo kažkaip tik atrodo, nu čia tik reklamai reikia, bet jo, šiaip žiūri geras dalykas, rekomenduoju visada viskam ruoštis iš tiesų, labai pagreitina viską ir pagerina. Geras, nes anksčiau, kai turėjai mažiau patirties, nesiruošdavo Eglė, kai turi daugiau patirties, yra kietesnė, ne, jinai pradeda ruoštis. Toks įdomus suvokimas, nes kartais fotografai galvo, ai, nu tai aš čia dar nemoku, tai ruošios, ir kai jau padaro ten kažkiek, tai, ai, tai sako, viskas, jau nereikia ruoštis, jau žinau viską čia, kaip viskas bus, tai nereikia nieko. Aš kokia atvirkštinė viškinė. Aš tai žinau galvoju, kad ne atvirkštinė, čia ne, tikriausiai nebereikalo, taip yra, tai nes jeigu paimsi profesionalius fotografus, tai jie ruošiasi fotosesijom, tai tiesiog profesionalumas ir pasiruošimas dažniausiai yra tokie neatsiejami dalykai. Mm. Nes kartais atrodo, gal kartais žmonėm, kad, ai, tu jau čia kietas esi, tai tu gali nieko, ne, žinai, nieko nesiruošti, tu viską moki, jo, bet tobulėjimo tada irgi daug nebus. Tvarko. Bet ar norėjau sakyti, kaip tada, tai ir lieki toj vietoj visada. Ten pat ir lieki, be abejo. Eglė, aš matau, kad turim keletą klausimų, tai aš pabandysiu paklausti. Mm-hmm. Tai toj. Tai truputėlį pasidalinsiu, visata Rupeika sako, pirmas kartas su Eglė, čia kur aš klausiau, tai aš teisingai tikriausiai suprantu, kad pirmą kartą, tai malonu. Paulius su mumis sveikina, sako, labas vakaras, Pauliau. Taip, Dalia klausia, ar darė galimybę pakliūti į artimiausius mokymus? Dalia, šia, nežinau, tu Eglė darai kažkokius mokymus? Man atrodo, čia tau žinau. Tai man klausimas. Tai Dalia, nukeliauk į brazi.co/mokymai ir ten viskas yra surašyta, o jeigu apie rytojaus, man atrodo, kad dar galima brazi photoschool brūkštelk žinutę, mano dešinioji ranka Gabrielė atrašys tau ir viską papasakos. Tai, tai štai visa ta Rupeika klausia, iš kur imatės įkvėpimo? Eglė, iš kur tavo įkvėpimas? Nu, čia dažniausias klausimas, ne? Tai žinos jau atsakymą. Gal turi nestandartinį atsakymą už tai. Gal jo, kitaip bet atsakysi, negu. Anksčiau mane gal labai inspiruodavo muzika, bet dabar nebe tiek. Ir aš iš tiesų labai daug inspiracijos kyla per tą pasiruošimą fotosesijai. Nes tu žiūri, ką galėtum padaryti, žiūri šviesas, žiūri tas pozas ir man natūraliai kilsta tada daug visokių idėjų, kaip aš galėčiau čia viską pateikti ir padaryti. Ir po to idėjos gali kilti kartais būna, kad nu, aš jau tarkim ateinu pasiruošus, susitariam dar su klientu, pasikalbam kažką ir man tiesiog pamatant, nu, tarkim asmeniniai fotosesijai klientę,
pagal jos veido tipažą irgi kyla daug idėjų, kad, o, gal su ja man nereiktų ten daryti tos, tarkim, dirbtinės šviesos, o su ja reikia kaip tik viską natūralioj daryti, švelniai, labai ten emocionaliai. Tai dar net kartais būna toks nuo žmogaus iš tiesų priklauso ir jis į man įneša daug idėjų. Geras. Iš žmogaus. Iš žmogaus ir pasiruošimo. Ačiū už klausimą. Evaldas klausė, ar esi savikritiška? Kada tave tenkina atliktas darbas, kai gali pasidžiaugti ar pasakyti, kad puikiai padirbėjai? Man atrodo, čia jau mes atsakėm dėl darbo, ne, kada tu vertini, kad gerai įvykdytas. O kaip savikritiškumas, ir vat gal truputėlį ties čia galima net sustoti, kaip su savikritiškumu tu jau išsidavei, kad stengiasi vis tobulėti, bet kaip atrasti tą ribą, kad tu savęs ne per daug užspaudi, ne per stipriai iš savęs, žinai, nori, ne per greitai nori, nes kartais būna kuriejų, vat, nu, be, fotografų ir ne tik, kurie save labai, kaip sakam, plaka rykštėm, kad labai blogai, labai blogai, labai blogai, žinai. Kaip tau pavyksta, ar kaip tau su savikritiškumu ir neperspaudimu, kad geriau, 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 geriau? Nu, žinok, aš šitą pusę, kur labai sakau blogai. Nu, nežinau, iš tiesų, koks būna su šituo reikalu, tokia kelionė yra, gal galėčiau pasakyti. Ir jinai, žinai, tai banguoja, nu, tai pabūna, kur tu jauties visai, nu, visai čia okay, gal viskas, ir būna, kur tu jauties, o blemba, nu, blogai. Tai aš nežinau, gal iš tiesų praeiti metai man buvo labai, kad aš tokia buvau labai tokioj dobėj, kur sakiau, kaip čia, nu, nesiseka, kaip čia man neišeina niekas ir panašiai. Ir tiesiog, kas gal padėjo tokį įgyt, kad, nu, aš pradėčiau biškį džiaugti savo darbais, nu, asmeniškai, tai mokytis pradėjau daugiau, bet aš tau pasakau irgi, kad yra tušavimo irgi pati kursus, pasiėmiau mokintis. Tai iš tiesų tas mokinimas ir tikrai, kai tu pažiūri, kad to aš jau padarau geriau, tai tikrai fainiau tada jau ties. O iš tiesų gal taip pažiūrės, kad aš anksčiau, taip kaip sakiau, prieš tai metus labai jaučiausi blogai, tai iš tiesų man atrodo atsiliepia, kad aš labai ilgai netobulėjau. Žinai, kaip būna, tu toks užstringi, netobulėji, va, kaip sakei, darai visą laiką ir tipo niekas nesikeičia. Aš tada, žinai, kaip pažiūri prie dar prieš metus į darbus, jie tokie patys, dabar irgi taip pat viską darai. Nu ir pradedi ten save grauž, bet iš esmės, nu tai pats ir kaltas reikia mokintis. Tai man padeda gal, kad va taip pasidžiaugti, tas matymas savęs jau tobulėja ir nestovi vietoj. Tada tikrai geriau jauties. Super. Jo, nes geras pastebėjimas, tu gali ten save kritikuoti ir nieko nedaryti ir pastoviai kritikuoti. arba gali pasitobulinti tiesiog ir tada jau bus postumis. Tai va. Taip. Taip, mūsų tuoj Eglė, girdžiu, kad už lango loftas pradėjo koncertą, tai tikriausiai biškį girdis, aš tuoj atsikabinsiu mikrofoną, uždarysiu langus, kad mums nešnekėtų, tai tuoj pusę minutėlės. Grįžtu, atsiprašau. Teko, kaip sakant, patylinti visas priemonės iš. Tai va, grįžtu, nes prasidėjo koncertas, loftas čia už kelių šimtų metrų, tai girdėsi, kai langai atidaryti. Taip, tai mūsų, taip, klausimas visą tą rūpiai. Ką sako, ar siūlot klientui temą, ar patys klientai turi pageidavimus? Eglė, štai koks klausimas. Na, jeigu kalbant, pradėkim nuo reklamų, tarkim, tai būna, kad gal klientas dažniausiai ateina kažko jau norėdamas, bet būna dažnai išsigryninimas, ką aš pradedu siūlyt. Nu, nes dažniausiai siena ateina, nelabai supranta fotografinių niuansų ir tada jau žiūri pagal situaciją, kaip čia geriausia ar tą rūbą atskleisti ir panašiai ir pasiūlai. Nu, tai toks išeina bendras tarimasis, o asmeniniam fotosesijom. Nu, aš jau biškį minėjau, kad dažniausiai ateina žmonės norėdami tai, ką matė pas mane puslapį.
Bet aš dažniausiai siūlau, nu, daromės biški kitaip, siūlau jiems įdomiau. Ir dažniausiai labai fainai ir gaunasi iš to kažkas. Tai va, tai, nu jo, su asmeniniam pagidavimu tokių kažkokių labai nebūna dažnai. Ateina jie ir nori, kad aš daryčiau, kaip aš darau. Tu vadovauji, jau jie klauso. Jo. Kas yra fainiausia. Taip, dar vienas klausimas. Mūsų šiandien klausytoja Visata Rupika sako, daug klausimų turi šiandien, tai daug, daug pasitobulins, matau. Ar naudojate stilisto paslaugom? Tai taip, kai klientas užsisako, tai čia bet kokioje srity, jeigu klientas užsisako stilistą, tai stilistas būna. Aš visada labiau už tai, kad žinoma, stilistas būtų, nes tikrai ir padėlioja viską geriau ir panašiai. Nu, bet žinoma, ne visada klientai, nu, turi tų pinigėlių, kaip pasakyti. Tai čia priklauso, bet kaip yra, tai labai gerai. Nepatrukdo, ne, niekada tikriausiai. Gerai. Tai... Tu, man šviesą užsidegti, aš užtamau labai. Gali pabandyti, pažiūrėsim, kaip atrodys. O. Pageltanėjau. Pašiltėjai. Nes aš irgi čia temstu, tai aš F-ą, žinai, reguliuosiu F-ą. Va, pašviesėjau, žinai, ir šviesėsiu, kol sutems. O tada jau jis okelsiu. Gerai. Evaldas sako, po darbų reikia pasikrauti ir vidinės baterijas, ką mėgsti veikti be foto darbų. Va, būtent, geras klausimas, Evaldai, nes mes čia va pliurpėm vieną apie fotografiją. Ką šiaip veiki, kaip atsigauni, kaip relaksuoji ir kaip pasikrauni tas baterijas? Šiaip, žinok, anksčiau aš visur varydau irgi toliau fotkinau. Nu, tarkim, su telefonu, žinai, su draugais būni viską fotkinu ir panašiai. Bet gal kokie 2 metai aš išmokau nebekelto telefono netgi ir nefotografuot visko visur. Tai iš tiesų visai kitaip net pradedi matyti dalykus ir kitaip atsipalaiduoji, nes nebėra to, o čia reikia viską nufotkinti. O iš esmės, tai dabar nežinau, toks, kaip pasakyti, biškį su metais nurimsti ir nori varyti gamtą, tylos, pailsėti ir tiek išsivaikščio, tai kažkaip tas ir geriausiai veikia, jaučiu gamtą, tiesiog. Pavyksta skirti gamtai, vat, kaip sakai, pasivaikščiamams laiko, ar, nežinau, ar būna, kad pamiršti kokį mėnesį, ar normaliai susistigavus jau, kad pailsėtum. Ne, žinok, pas mane visa aplinka varo visą laiką pasivaikščiot, kur nors tai tiesiog natūraliai gauna, nes nieko per daug čia nėra tokio, kad, oi, pamiršau, visiems kažkas, arba jeigu tu temsi lauką, tai kažkas kitas išsitems, tai kažkaip. Taip, pas mane labai, gal pasakyčiau, tas darbo balansas su poilsiu labai toks yra tinkamas ir nu, nepersispūžęs su darbais, taip kad būčiau pervargus, sėdėčiau ir nieko daugiau. Super. O šitas pabėgo klausimas, vieną turėjau, bet prisiminsiu to jau. Mums dėkoju už atsakymus, tai vis atprašom. Tomas klausė, Labuka, ką pakeitė fotografiją po praeitų metų duobės? Ai, va, tu kur pasakoji, kad turėjai duobę, tobulėjai. Tai Tomas klausė, sako, tai ką, kas pasikeitė per tą laiką? Požiūris iš tiesų į daugą. Aš nežinau, dar be to dar toj dobėjai, tai ne vien, kad man buvo blogai, bet net ir užsakymų mažėjo. Tok žinai, nu, tipo, viskas šalia ėjo. Ir tu blogai, nes ir žiūrit, galiausiai, kad nelabai pas savi ir klientai praleda eiti. Tai iš tiesų šiaip susistačiau labai daug, nuo vien to, kad kaip mes jau apkalbėjom, kad tobulė turi mokintis, tai pradėjau tam skirti laiko, tada susidėliojau šiaip planus, kiek ten, tarkim, fotosesiją aš turiu turėti per mėnesį, tada užsiemiau reklamą, tą patį apie reklamą mokinausi, kaip daugiau ten save pateikti, pirkti reklamą, kiek leisti. Tai tokie visi niuansai ir jo, ir šiaip dabar, vat, galiu pasakyti, realiai praėjo beveik metai, tai aš jaučiuos daug stipriau. Gaila tik, kad buvo ta korona, bet jeigu ne jinai, tai viskas būtų kaip ir pagal planą. Išmušė iš plano, miškai, žmogai netikėtų. Bet jo, iš tiesų tas planas ir toks konkretus mąstymas labai padeda.
Ir man atrodo, kad ir tokių duobių gali ir nebūti, jeigu tu laikaisi tokio, nu, griežtai visko. Gerai, planas, geras labai pastebėjimas. O kaip su... Ai, va, dar matau dar klausimas. O, Evaldas irgi sako, kad jam irgi patinka gamta, sako, fainai. ir Marius, vat ką tik klausimą parašė, kaip tik spusteliu. Labas vakaras, Eglė, ar griežtai planuojate savo dienotvarkę, ar viską spėjate? Tik tu ką tik pasakėjai, kad planuoji ten tas reklamas, kiek klientų turėsi, bet čia gal net, jeigu planuosi, kiek fotosesijų, ar šiaip, vat, tai tas toks, kur kiek fotosesijų, tai toks, sakyčiau, gal nėra super griežtas planavimas, bet šiaip, jeigu paimsi dieną savo, ar jinai pas tai yra griežta, ar jinai tokia labai laisva yra? Jo, čia prieš tai, ką minėjau, tai buvo toks, kad čia yra mėnesiniai tie planai, tarkim, nu, kiekvieną, nu, gal net jau metinis planas, tarkim, o dienotvarkės, tai iš tiesų irgi po tos viso mūsų karantino mano labai pasikeitė, nes aš šiaip gan dažnai tai pastebiu, bent jau tarp savo draugų laisvų samdomų irgi profesionalų, kad tas dienotvarkės būna biški tokios palaidos balos. Nu, tipo, kavinė padiržė, tipo, nu, ten darbą dieną nuvarai, kur nors kavytės pasėdėti toks ir panašiai. O per karantiną aš dirbau, sėdėjau su savo vaikinu Vytautu, ir, o jis tai, nu, žinai, dirba visą dieną normaliu laiku, tipo, ir tada pradžius, kad bram, va, žinai, ta dienotvarkė šiaip reikalinga. Tai aš iš tiesų irgi sustačiau, kad dabar dirbu realiai ryte keliuos anksti ir dirbu iki vakaro. O vakare stengiuosi aš jau, nu, nuo kokių 7 aš nebedirbu. Ir per visą tą dieną iš tiesų išeina netgi ir daugiau pasidaryt, negu kad ten, kai būdavo anksčiau, tai laisvai visur savo plevesuoji ir iš tiesų atrodo darai, bet daug ir nepadarai. Tai va, tai ta dienotvarkė labai jausam, labai stumiai į priekį ir gerai, man atrodo, reikia jos ir laisvai samdomiam. Reikia pasidaryt kiekvienos dienos darbo valandas. Ypač laisvai samdomiam, žinok, ypač laisvai samdomiam. Tomas sako, ačiū Eglutė. Tai prašom. Gerai. Evelina sako, sveiki, gal galite pasidalinti, kaip susitarėte su pačiais mažiausia šeimos fotosesijos dalyviais, ar dažnai jie jums pakeičia jūsų sugalvotą idėją ir ką darote, jei viskas keičiasi ir laikas įsitempia, o gal taip nebūna. Tai vat, Evelina, apie vaikus ir neplanuotas situacijas, kaip čia būna su vaikais? Nu, su idėjom, tai aš dažniausiai idėjas taikau prie tų mažųjų, tai jeigu ten yra kažkokios pozos ar kažkas, tai tu visien atsižvelgi į amžių ir panašiai, tai man kol kas bent jau nebuvo, kad kažkas neišeitų. Labai, o šiaip su laiku, tai šeimos fotosesijos visada būna labai trumpas. Tai gal vienas niansas, kad turi mokėti, kas tu viską greitai padaryti, greitai susitvarkyti. Nu, realiai, ateina šeima, tai jau nebegali ten testuotis kažko, o turi jau iš karto būt pasiruošęs ir jas greit sufotki, nes dažniausiai tų mažųjų darbingumas greitai baigėsi ir jie pavargsta tiesiog. Tai. Bet kažkaip, sakyčiau, ne problema. Kol kas nebuvo fotosesijos, kad nieko absoliučiai nesigautų. O va, buvo trumpiausia fotosesija, buvo pas tave studijoje. Tai mes ruošiame, žinok, su tavo darbuotojais, nu, ką žinau, kas 2-3 minučių tai fotosesijai, nes aš ten ant gervės norėjau kabinti lempą, žodžiu, mes ten kabinam ir panašiai. Ir atėjo šeima ir mes pasipotinam 15 minučių. Nu, nes tiesiog jau berniukas toks, ne, viskas. Bet kažkaip visi buvo labai gražiai, ten buvo šventinė fotosesija, kalėdinė, tai visi iškart pasipuošė. Tai mes subėgom, padarėm, aš padariau gal, nežinau, 400 kadrų per 15 minučių. Neblogai. Jo, ir gavos daug gražių, nu, tipo, pilnai gavos visą fotosesiją. Tai kažkaip, bet jo, su šeimom iki valandos, sakyčiau, maks. Ilgiau netrunka. Išvada, fotosesijos per 15 minučių, Eglė Jozaitytė. Vyrai, sako, vyrai pradeda žmonas kviesti, sako, žiūrėk, čia kaip greitai, einam čia, einam pas Eglę, čia greitai. Vienas žodžiu, visi patenkinti. O moteris asmeniškai ateina pasifotkinti normaliai 2 valandas.
Tai va, toks atsakymas. Ir štai dar vienas klausimas, visą tą klausę. Įdomu, kokius retušavimo kursus ėmėte ir ar likot patenkinta gautom žiniom, ar turit mėgstamą fotografę, kurio kūrybą sekate. Bet štai koks klausimas. Kursus, tai aš siunčiausi užsienio ir dabar aš tai aišku su pavardėm, bet nieko ir nepamenu. Bet buvo labai įdomus kursai, tai jeigu kažkam įdomu galite parašyti, aš tiesiog atmesiu tada, nes dabar nebepamenu. Be žodžių, profesionalių retušuotojų kursai, tai aš ne vieną tokį, ai va, nu, va žymesnė, Lara Jade, nu tai jinai ten buvo, va, dabar galiu tiksliau biškį prisimu, Lara Jade, bet ten buvo tiek fotografijos ir biškį retušo, bet mažai, ir Lara turi savo retušuotoją vaikiną, kurio aš vardą nepamenu. Tai va, ir aš tada, ir jis yra išleidęs dar savo tik retušavimo kursus, tai aš dar visą jo kursą perėjau, ir jis man labai patiko, jo, ir tada dar poros, kurius apu nepamenu, tai jeigu įdomu, galėsiu parašyti, pažiūrėti, kokie ten buvo. Dėkui. O mėgstamas fotografas, kurio kūrybą sekate? Šiaip tai aš irgi tokio vieną vienetinę neturiu, dabar pagalvojus, gal dabar ko seku vieną merginą dažniau, dabar va, koks jis, įsijungiau telefoną pažiūrėti, nes dažniausiai... Pažiūrėk. Ai, aš esu įsisaugusgi visus, toj pažiūrėsiu. Nu, ką čia tarkim inspiruoja, bet čia tokiom jau fotosesijom, nu, fashioną labiau. Tai va, Saša Samsonova. Nežinau, Saša Samsonova. Tuoj aš parašysiu, pasakysiu ar gerai. Tu matai komentarus, ne? Aha. Tuoj. Aš galiu parašyti, ar aš ne. Nu, tai parašyk tada. Ne, negaliu, žino, į live. Neleidžia tau? Aš į private chat tai galiu rašyti. Ai, tai parašyk į private chatą, o aš nukopinsiu, papeistinsiu. Parašyk. Žodžiu, net... žinau, ukrainietė, jinai jauna iš vis yra ir jinai gyvena LA, nu, Los Andželio. Žodžiu, ir jinai, nu, labai įdomi, ir jinai dar išsiplėtus yra netgi į video kūrybą. Uh-huh. Tai man šiaip patinka jos, man atrodo, dabar žiūriu, ar gerai parašiu. Nu, man atrodo toksai. Tai va, tai aš dažnai jos pasižiūriu su tokiu, o dieve, kaip čia gražu man viskas. Kitas klasika, tai dažnai būdavo Linate, aš man atrodo, nu labai daug kam jinai patinka, žinoma šita fotografė. Kas tokia? Linate, mano, jeigu aš gerai tariu. Nu, vokit. Žinai, man atrodo. Nežinau. Aš gal užrašysiu, nes panašiai tikriausiai panašiai rašosi, ne? Tuoj, aš patikslinsiu, kad... Tai vienu žodžiu dabar skelbiam listą top Eglės fotografų, tai dirbam vienu žodžiu juodai, dalinamės, galėsit pafollowin, pasižiūrėt. Nu, bet tu man įmėsi? Tu įmėsi į chatą? Gerai. O tu gradai, tai mano žinote? Aš jau įmečiau, visiems pasidalinau, žinau. Gerai. Viskas gerai, ir skūlę pasidalinau, ir Brazy Studios. Visi man. Om, dėkui. Nu, man atrodo, tai... šitą žinoti. Aš greičiausiai būsiu matęs, žinai, bet aš kartais gal, kaip mano tokia atmintis yra labai trumpa, tai aš būna kartais pamirštu vardus, tai būna ir taip. Tai va, pasidalino. Dar viena, tai čia nais, jinai, aš rašau realiai, žinok, jeigu ką, Instagramus jų. Tai taip, Instagramai čia nais. Man atrodo, taip vadinasi. Tai žodžiu, šitą tai labai fainai daro beauty portretus. Tai man irgi gražu pasižiūrėti jos darbus. Taip. O tu beauty portretus fotografuoji? Nu, žinok. Ai, jo, tai make-upą fotografuoji tikrai. Jo, bet aš sau tik esu dariusis, kažkaip nėra tekę gauti išsakymų. Tai čia būna, ką pasidarai ant linksmumo. Grinai. Nu, gerai. Kas instagraminių, o iš šiaip, kas labiausiai inspiruoja. Tik nenoriu blogai dabar iš ir labiausiai inspiruoja, tai Peter Lindberg. O aš tai tikrai žinau. Ja. Peter, aš parašysiu, jau gali nerašyti. Jo. Nu tai šitas man yra wow. Labai, labai patinka. Mhm. Jo, šitas irgi
Rekomenduoju dažnai žmonėm pažiūrėti, ypač natūrali šviesa. Ir nu, tai čia klasikos atstovas mūsų fotografijų portretų. Tai labai patinka man jis. Dabar galvoju dar vieną vaikinuką greit galiu pasakyti. Jis labai įdomus, tas vaikinas irgi jaunas. Aš kažkaip čia surandu tos labai jaunus tokius atstovus ir jų labai geri darbai. Dabar nerandu, aišku. Na, žodžiu, aš galėsiu pokalbį, jeigu rasiu. Tai keliauja Meglė toliau ir tada prisiminsi, ar vėliau galėsi pakomentuoti, žmonės pažiūrės komentarus. Tai va, štai jums kiek čia 4 vardai, prašom džiaugtis, pasisekti būtinai, nes kartais klausia žmonės ir jie tada net nepažiūri, arba sako, vėliau pažiūrėsiu. Vėliau gali neateiti, kaip sakant, laiko vėliau nebus. Dar vieną tą radau. Ką radai, dar vieną radai? Mato vaikinuką. Įmesi? Jo. Gerai, nu va, 5, Eglės to 5, pristatome, štai, 5. Demon Baker, ne? Ok, tvarkoj. Turim dar klausimų, tai keliaukime su jais. Ok, tai žiūrėkit, čia toks suktas klausimas. Ne toks suktas, bet toks, nu, nelengvas, sakyčiau. Kokias būtų jūsų top 3 taisyklės, kad padaryti gerą portretą? Ką išskirtum? Geram portretui, nu tai atsipalaidavęs žmogus turi būt, kurį fotografuoji. Tai jeigu ar modelis, ar paprastas žmogus, tai jis pilnai turi būti atsipalaidavęs. Dažniausiai man padeda labai geram portretui, tai iškart jau būt susigalvojus idėją nuo mažiausių detalių, iš kur šviesa, kaip rankas laiko. Tai visas sustatymas ir, nu, trečias, man atrodo, jo, šviesa svarbi labai, išdirbta gerai. Geras portretas mano asocijuos, kad ir šviesa turi būti gera. Tai žiūrėk, Eglė, sustatei šviesą, ten viskas paruošta poza, ten kaip nors patogiai. Ok, sakym, moterį kokį fotografuoju. Ir matai, kad ir jis neatsipalaidavęs. Nu, viskas, žinai, viskas gerai, nu, tu jau, ką, turi gal kažkokį, tu naudoji kokią technologiją, kaip sakant. Nes yra fotografų, kurie taip bendrauja, maloniai viskas, yra kurie net kartais taip net, nežinau, tai iš esmės klausimas, vat situacija, modelis paruoštas, viskas fainai, poza fainai, ir tu matai, kad vis tiek ten baimė akysia. Ką daryti? Šiaip, gal pradėkime nuo to, kad jeigu aš turiu kažkokį jau ten topinį susigalvojus portretą, tai aš jį darysiu ne pradžioje fotosesijos, darysiu vėliau, nes pradžiai yra man bent jau dažniausiai su žmonėm, kad prasižais, kad jie nepalaiduotų, jie pamatytų, kad čia viskas fainai, nieko baisu. Nu, bet jeigu būna, kad ir jau prasižaidus visiems žmogus susitemęs, nu, tai pokalbį dažniausiai. Tai visiems kalbės, kad atsipalaiduotų, būna kartais kitus ir jie patys nepastebi, kad įsitempia, tai kartu sakau, leidžiu ir kad sugriūtų į kėdį, jeigu tarkim sėdi ar ten stovi, nebūtinai reikia, kad įsitempus visą laiką. Nu tiesiog, kad atsipalaiduotų ir kūnų viso, ne ir protų, tai ir kalbi ir bandai tiesiog. Kažkaip man atrodo, dažniausiai gaunas viskas gerai. Supratau, super. Ačiū. Evelina irgi dėkoja, sako, ačiū. O Tomašas šiandien nusiteikęs apie tokius rimtesnius dalykus pakalbėt. Ar naudoji kokį appsą? Tai Tomaš, ačiū už šitos klausimus, jie yra labai geri, beje. Ar naudoji kokį appsą, ar kokį laiko, ar kažką laiko managementui? Iš tiesų esu bandžius ne vieną, tai man atrodo, Task ten visokie tie appsai, bet aš tiesiog juos dažniausiai nežiūriu. Tai aš pamirštu, kad jie yra, bet nu, čia labai man atrodo priklauso nuo žmogaus, nes aš tiesų galiu be jų būti ir aš tiesiog savo galvoju, susidedu viską ir nu, man išeina. Be to, kad ten, nežinau, aš ten kalendorių turiu, kur jeigu fotosesijos kažkokios, kur tu aišku susidedi viską prisimeni, man viskas svarbu, kad online būtų būtinai, jog aš visada galėčiau pasiekti ir pažiūrėti, o šiaip tokia daily dienotvarkė, tai nu, susidedi pas, svarbiausia, man atrodo, tai aš kada atsikeliu. Svarbiausias tas atsikelimas, kad anksti atsikeli ir tada jau, nu, einasi visą dieną. Įpratęs valgyti, nežinau, 12, pavalgyti 12, toliau, tai kažkaip po su testais,
Irgi, nu, aš biški toks, gal man lengviau visi šitie niuansai, aš nesu labai žmogus, kuriem, žinai, būna sunku, jeigu ten nėra, nežinau, vadovo šalia, tarkim, kur sakytų, ofisai sėdi ir tu tada dirbi, o aš kažkaip viena viską pasidarau ir per daug nesiparinu, tiesiog pasakyt, pas mane toks reikia daryti, tai darai ir tiek. Pati nu. savo vienu žodžiu įspiri į užpakalį, kad reikia daryti, ne? Ja. Gerai. Tai, bet pala, tai užsirašinėjai kažkur tais ant užrašų knygelės, ar? Ne, sakau, viską aš turiu galvoj, tiesiog, tai nėra pats geriausias atsakymas, jeigu ieškai tokio, bet jo, šiaip apsų tai yra, aišku, galima pasieškot. Aš pati, kas siunčiaus, bandžiau, tai žiūrėdau pagal apsų storo įvertinimus, tiesiog ir bandaisi tos pačius reviews, gali pasižiūrėti blogose, daug aprašo jų, tai... Tikrai, manau, galima atrasti, yra poro draugų, kurie naudoja, jiems sakė, kaip ir padeda. Sakau, labai nuo asmenybės priklauso, kitiems tikrai padeda, tik man, pavyzdžiui, nelabai iš tiesų reikalinga, aš kažkaip pati susidedu viską galvoj. Tai jeigu turite kas nors gerą appsą, vat naudojat ir galit pasidalinti, tai pasidalinkit. Labai įdomu, kokius dalykus naudojant laiko planavimui ar gal tiem patiem užrašam plus laiko planavimui, tai šitie dalykai labai įdomus. Taip, visą tą sako, man irgi patinka Peter. Fainai. Man irgi patinka. Tomas sako, Lindbergo spėjų ir knygas visas turi. Nu, tai, na, knygų aš dar nelabai turiu. Iš fotogų, žinok, turiu tik Antano Sutkaus knygą. O iš kitų, vat, nežinau, laukiu gal naujų namų, kad pasidaryt visą tą... knygų būrelių gražų susidėt. O kol kas jau, aš tokia biškė minimalistė interjere, tai viskas pas mane online. Bet kada okay. Pasidarysiu gražiai. O tu sakai, lauki naujų namų? Nu, tai jo, biškė, kad daugiau vietos būtų, žinai, kad galėtum išlikti minimalistiškas. Nes, žinai, kai mažesnė erdvė, tai labai jaučias, kai daug daiktų. Aš jau į kurtuvės čia bandau, žinai, po biškį įsitrintai. Dar reikia biškį padirbti. Dar to. Visi į kurtuvės. Opa. Gerai. Taip, o, visą tą irgi džiaugiasi. Ir sako, super. Ir Evelina sako, dažnai minite gera šviesa. O, labai geras pastebėjimas, nes tikrai sakyt, gera šviesa. A, kokia gera šviesa yra būtent tau, Eglė? Na, jeigu taip apstrašiai kalbant, tai man gera šviesa yra, kai žmogus joje gražiai atrodo. Nu, nežinai, galiu sušviesti, kad ten išlys, nežinau, pakei labai stipriai, raukšlės. Tai kiekvienam žmogui, aš sakyčiau, tarkim, jaunam labai ir vyresnio amžiaus bus skirtinga ta gera šviesa. Tai jo, man svarbiausia tikslas tas, kaip sakau, gera šviesa, tai kad, nu, žmogus atrodytų labai gerai ir labai gražiai. Mhm. Kokia tavo mėgstamiausia tada šviesa? Čia biškį gilinu klausimą. Nu, ir... realiai, jeigu galėtum pasirinkti, ką rinktumės tada? Nu, aš dabar visą laiką fotkinu su oktom. Man atrodo pastebėjai. Visą laiką aš prašau oktų 100 PM arba 180, žodžiu. Tai ir labai patinka. Ta boksas, aštuoniakampis, sklaidytuvas šviesos. Jo, man labai patinka visai skirtingai dėti iš viršaus, iš šono, biškį kampų kokiu nors. Patinka ant grida kartais uždėti ant jo, tai žodžiu. Tai čia mano... Neturi tokio vienintelio, matau, kaip ir sakai, eksperimentuoji pakankamai nemažai. Vis kažkas naujo ir kažkas naujo. Gerai. Tai laukiam dar klausimų, Eglė. Ir aš tada klausimą, tai Eglė, gerai, viskas aišku, čia dabar viskas atrodo labai gražiai, labai sklandžiai, labai fainai. Kokius savo iššūkius turi nusimačius artimiausiais metais? Va tos truputėlį, kaip sakant, pasistumimas į priekį, pažiūrėjimas į priekį, esi kažkokių savo iššūkių susigalvojus, nu, gal ne tokių ten baisių iššūkių, bet va, kažką iš tos tobulėjimo srities. Kas toliau pas tave? Nu, dabar bandau daugiau lysti vestuvių rinką, nesu tik porą metų pradirbus. Tai va, tai mano tikslas yra šią vasarą savo portfolio padidinti. Tai nežinau, bandysiu eiti pasistuot netgi, kad gauti vestuvių.
Daugiau, aišku, jau ir savo turiu, labai fainai, irgi laukiu, manau, bus labai geri kadrai, tai džiaugiuosi dėl to, kad galėsiu tą savo portfolio plėsti. Tai šitas yra toks vasaros rimtas tikslas, o kiti tikslai tai bendrai didinti tą savo, kaip pasakyti, gal čia labiau iš marketingo pusės didinti žinomumą ir aišku, kad tų užsakovų tik daugėtų. Taip pat mane dabar daugiau toks viskas eina apie tą uždarbį, kaip pasakyti. Aišku, be to, nu, šalia eina tas tobulėjimas, kaip mes kalbėjom visą laiką šalia. Bet čia tokie gal iškesni dabar, kad sakiau, sekto savo planą, kiek aš fotosesijų turiu pasidaryti, kiek man reikia uždirbti ir panašiai. Gerai, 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 aš va toj bandysiu dar biškį pasiaiškinčią dalykus, nes aš dabar... iš kur ateina tavo klientai, Instagramas ar Facebookas? Žinok, iš tiesų, man atrodo, žiūrėjai dalis yra Facebookas, iškrenta ir iš Instagramo kažkiek, bet šiaip pas mane gal 50% man rašo per e-mailą. Ok, geras. Tai jo, tai iš tiesų kartais aš net, nu, ir nežinau, ar jie čia būtent iš Instagram ar Facebook'as, bet tarkim reklamas būtent, tai aš perku Facebook'e ir jos man labai gerai veikia. Su Instagram'u man pirkimu nėra, kad taip stipriai atsiliepimas būtų tas. Tai leidžiu, tarkim, reklamas, tai aš Facebook'e užsipirku viską. Nes e-mailas, tai aš galvoju, gal tada atkeliauja iš website'o tada? Nu, tai taip, mano mailas yra website, mano mailas yra Facebook'e, mano mailas yra Instagram'e. Realiai, iš visų šitų trijų. Bet jo, tinklapis yra, bet dar irgi mano tikslas reikia jį man aukščiau irgi keltis, nes jis pagal Google search'ą, man atrodo, taip, na, jeigu šiaip fotografo ieškai, nevedi būtent Eglio Zaitytė, tai čia irgi dar yra, kur man padirbėti, tai va čia iš tų marketingisto mokymų buvo mano, kad kaip čia tą tinklapį natūraliai kelti irgi nemokant Google. Tai dar su šitom reikia padirbėti, tai pabiški irgi aš ten viskas stumdausi, dėliojasi, kad jis būtų sėkmingesnis tas tinklapis. Nes aš čia, žinai, maščiau taip, kad, nu, tokia loginė, nes jeigu Facebookas, tai Facebook'e žinutę parašyti galima, ne, toks turi įrankį. Tai jeigu, žinai, aš tave matyčiau Facebook'e, gal ir Facebook'e rašyčiau. Jeigu Instagram'e, Instagram'e ir gali parašyti žinutę, jeigu tu web'e matai, tai tenais tik tai, nu, aišku, ir tas pats Facebook'as, bet ten gal jau labiau e-mailas kažkaip norėsis rašyti. Nu. Nu, žinai, čia taip labai nuo kliento. Aš iš ne vieno kliento esu išgirdus, kad jam yra neprofesionalu ir nepatogu rašyti per Instagramus ar Facebook'us. Dėl to jie labai nori e-mailo ar net susiskambinti. Ir neturėjom nei čia net reklamą, aš yra asmeniniai klientai. Tai tiesiog, nu, atsiriamiai, tai pas mane ir auditorija šiek tiek yra, nu, nėra labai jauni žmonės, kaip pasakyti, nėra 20 mečiai, yra visien jau virš 30 kažkur, tai jie dažniau gal tokie, nežinau, labiau oficialiau visko noris, o e-mailo ir yra toks oficialesnis variantas. Tai aš kažkaip ir nepriradu, kad būtinai iš website'o, man atrodo, taip pabiški krenta iš visų gali būti pusė. Gerai, vat geras irgi pastebėjimas, ne, kad, ne, man aš toks suvokimas, kad dėl to website'o iš tikrųjų, kad visai yra reikalingas įrankis ir tik tai Instagramo ir Facebooko nepakanka tikriausiai. Nu, na, šiaip pastebėjau, aš kai dariau savo, nu, aš buvau senai susikūrus, bet aš ten, aš iš viso jį turėjau anglišką, pas mane tik lietuviai klientai, nu, žinai, atsika, aš pažiūriu, kitų padarykia angliškai, visi pasitarė viską. Ir po to praėjo gilintis, nu, yra žiauriai gerų, gerai prasistumusi per tinklapius fotografų, tų pačių asmeninių tiesiog fotosis iš šeimam ir panašiai, per kuriuos tu per Google gali rasti. Nu, nesisieni, jeigu tu ten, tarkim, visai nežinai jokių fotografų, Facebook gal mažai naudojas, tai gal tu ir ieškosi, tarkim, fotografai Vilniuje, žinai, tipo, ir matai tuos ir išmeto fotografus, kurie padirbėja ant tinklapio, ne, kaip pasakyti, ką jų tinklapis turi, dėl ko juos išmeta. Va, pavyzdžiui, aš sakiau, manęs tai anksčiau net neišmesdavo. Tai čia jau yra minusas, tipo, tai tu kažkokią dalį klientų galbūt net prarandi. Tai jo, tas tinklapis šiaip svarbus, bet jį reikia susidėliot labai tinkamai. Kad jisai, kad tas Google Engines, kaip sakant, robotas, jis tave surastų ir tave mestų. Į viršų. Į pirmą po visų kitų reklamų. Tai... Kaip sako, arba viršuje pirmas vienas iš trijų, arba apačioje iš vienas iš trijų. Žinai, tai vat, gerai. Dar matau, atkeliavo klausimų.
Tai mes jau ir paklausim. Visata sako, kiek šviesos šaltinių naudoji, vieną lempą mėgsti, kokią pagrindinę mėgstamą linzę studijoje. Vien žodžiu, viską tave šiandien Eglė iškamantinės, tai aš dar pabandysiu į filosofinius dar dalykus po to nukeliauti, bet papasakok šiek tiek apie savo, ką mėgsti, ką mėgsta Eglė šiandien, kalbamės. Nu, tai aš jau minėjau, tai tos mano okta mėgstamiausia ir aš dažniausiai su viena fotkinu. Aš žaidžiu, pradėjau, man patinka su viena, nes tu gali ir šešėliuoti, ir žaisti kažkaip su daugiau aš lempų nelabai apsikraunu. Nu, kartais būna dvi, trijų jaučiu nelabai aš naudoju kada. Tai viena dažniausiai, kartais dvi. Tai ir čia linzė, tai objektyvas turiu menį. Mhm. Objektyvas, tai aš pagrindę naudoju 50-uką. Number one. Ačiū. Klasika. 8.5 naudoji tu irgi, ne? 50-85 ar... Jo, 8.5 man irgi šiaip labai patinka, bet esmė, kad jis, nu, kaip pasakyti, reikia jam irgi tokių kaip erdvės geros. Tai kažkaip batas kartais apriboja, bet tarkim vestuvėse man labai fainai 8.5. Labai vestuvėse patinka. Mhm. Gerai. Taip, Evalda sako... Ar daug, Evaldas sako, kiek reklamos duodi Facebook'e? Daug? Iš tikrųjų, daug, nes aš irgi toks buvo pamąstymai. Ok, nu, nes aš irgi tą patį naudoju Facebook'o reklamas. Ir, nežinau, žinai, kažkoks biudžetas, kažkokį biudžetą turi ir kažkiek atsiranda užsakymų ir kitų dalykų. Ir tada galvoju, o, nu, tai didinam biudžetą du kartus, žinai, ir dvigubai daugiau užsakymų bus. Bet kažkaip taip nesigauna. Tai kaip... Tu ar daug investuoji į reklamą realiai, nes jeigu ten pakalbėtų, aš tar sorry, čia biškį įsiterpiu, ten jeigu žiūrėsim kažkokius verslo modelius, ten skaičiavimus, tai vos nėra rekomendacija, ten 10% į reklamą kažkas tokio. Tu turi tokį ar kažkaip tiesiog kitaip dėliojasi? Tai aš dabar va kaip tik paskaičiau. Žodžiu, pas mane tai iš tiesų aš tiesiog bandžiausi, kiek, nu, tipo, nuo mažiausiai, kiek aš galiu dėti ir koks man yra atsakomumas. Tai aš nežinau, pagal tos procentus kažką ir panašiai. Tai šiaip priklauso tas, kiek tu dedi nuo atsako, nu, auditorijos iš tiesų labai. Tai pavyzdžiui, aš dabar dedu daugiausiai nešiosom ir tai yra labai puikia auditorija, nes jinai yra labai tokia, kur nori jo fotosesijų ir jam labai, nu, imli žodžiu. Tai man išeina apie per mėnesį tik tais 60 eurų. Tai čia yra žiauriai maži pinigai. Palyginus. Ir man kol kas labai sekas. Bet tarkim, su vestuvėm, tai jau reikia man dėti didesnę sumą daug. Tai nežinau, gal išskirčiau, aš kaip, nu, aišku, turėčiau, aš labai retai vestuvėm perku, bet gal išeina savaitai 50 vestuvėm. Nu, tai yra skirtumas, žodžiu. Aš taip išskirčiau pagal savo, kiek aš patyriau, tai kad priklauso nuo auditorijos. Iš tiesų, vienai auditorijai reikės daugiau pinigų tikriausiai dėti, kitai gali prasisukti ir su mažai. Ok, geras. O būna daug, nes vėl kartais, žinai, yra ta, nu va, tu reklamuoja, ne, ir ateina pas tave užklausos, kurie, nu, susidomi ten, pradeda klausinėti, žinai, kas kaip. Ir... bet galvoju, žinai, vėl kartais žmogus pamato, žinai, pirmą kartą galbūt tave ir sako, o, galbūt noriu, paklausė, bet jis dar ten nelabai pažįsta, ten pasižiūri. Daug, didelis procentas tiesiog atbyra po to, žinai, po pirmos užklausos. Ai, turim, kiek užsisako jau pačią paslaugą, ne? Jo, nes tikrai 100%, taigi nebus. Tikrai nėra. Reklam pas mane tai ateina visi, kurie manęs nežino apskritai ir gal blogiausias niuansas, kad tu Facebook'e negali nustatyti, nu, tremeniai ir neskaičiuoti, kiek tu uždirbi, žinai, nes dažnai tiesiog visiems metamata, nu, be to, kad ten tai auditorija, kad jos ten, tarkim, nešiosios, bet pataiko labai daug žmonių, kuriem, tarkim, gal per brangu yra. Ir labai daug atkrenta, iš tiesų, aš nežinau, nu, bet yra, kaip pasakyti, aš gaunu labai daug žinučių ir gal iš jų užsisako, nu koks, man net nežinau dabar procentalį, turėjom nei nedaug. Negaliu, nenoriu, žinok, pameluoti dabar, nespėliosiu čia.
Bet remini, bet aš daug tai yra, kad aš galiu savo planus vykdyti, man viskas ok, bet remini tikrai labai daug parašančių, bet čia manau jau yra tas skirtumas, kad tiesiog Facebook'e nėra kaip nustatyti, kiek čia tas žmogus, tarkim, gali išleisti. Tai kaip tu nenustatai, tai ir ta auditorija. Gerai, turkoj, iš karto gerai būtų, ne, jeigu žinai, tie, kurie gali išleisti tokią sumą ir jiem tik reklamą duoti už tą sumą. Šiaip tai kažkur čia įdomiaus, kad Amerikoje, tipo, kaip ir jie pradeda leisti tuos niuansus, kad tu gali reklamas leisti pagal biudžetą žmonių. Kokie jie, kiek jie uždirba ir panašiai, čia Europai pas mus, tipo, griežčiau. Žodžiu, čia nu, kažkas ten tokio turėtų būti, tai pas mus taip nėra. Ok, įdomu. O nebuvo kažkurio momentu, kad tu gauni daug užsakymų ir tada atsakai ten tiem žmonėm ir jie, nu, sakym, normali situacija, tiesiog jiems yra per brangu, ne? Ir jie tada, nu, sako, arba ačiū, arba iš viso netrašo, ne, nėra taip, nebuvo taip, kad, oi, tai čia dabar nieks manęs nenori pirkti, žinai, ten toks, tipo, kažkas tokio. Ne, nu, aišku, būna man tai gal ypatingai taip pasijaučia, žinai, aš trau, kai tu, tarkim, pakeli kainą. Ir žinai, tada, tarkim, visi atsirinkau, toks va, blemba. Bet čia šiaip buvo niuansas, aš pasikėliau kainas ir, nu, žinai, bijai žiūri, kaip čia, ar reaguos, ar visi užsisakinės. Nu ir toks, žinai, momentas, kur, oi, visi beig neužsisako, ką čia daryt. Ir aš tada vienai, nu, parašo klientį ir aš jį nuleidau, ne. Nu, biškį nuleisiu, galvoju, reikiu žemiau. Ir jinai irgi neužsisakė. Tai man, ir aš supratau, ką aš čia darau, nu, tipo, reik savim pasitikėti ir, nu, viskas gerai su ta tavo kaina, kodėl tu čia dabar, nu, sakau toks, tai nieko, nu, toliau aš įsitvirtinu savo kainą ir atsiranda tų užsakymų. Tai kažkaip aš per daug nešokinėjau su kainom, jeigu užsisakai, nu, vieną tą užsibiržį, tai, nu, aš pasakau, vieną pabandžiau, pasitiriu, kad nieko nenuleidinėk, laikykis savo visą laiką ir, nu, jie ateis po truputį. Mm. O va tas geras momentas buvo, kur tas toks, nu, pas visus būna toks, pas mane irgi absoliučiai psichologinis momentas, kad, okei, aš jau jaučiuosi, kad aš esu vertas daugiau, ne, aš turiu patirtį, aš turiu rezultatą ir, nu, ir tai yra laikas pakelti kainą. Kažkada ateina pas visus tas momentas. Ir kaip tau pavyko jį peržengti iš tikrųjų, kaip nes nu, va, tikrai nelengvas momentas, kad tu pats turi patikėti savo kainą, kaip pas tave buvo? Aš žinok, aš tai ilgai užtempiau su to kainos pagalimu, aš taip visą laiką kažkaip, žinai, kažkada pasidarai research ir aš buvau labai senai, kiek čia kas, žinai, nuima, kad tu savo kainą nusistatytum. Ir aš žiauriai senai buvau nusistačius ir tada, kai buvau nusistačius, buvo vidutinė kaina, žinai. O dabar pasirodo, kad, nu, nebe vidutinė kaina, žinai, jau kažkaip tai man kas tą dieną aš ilgai kankinau, žinai, čia reik pakelti ir aš blogai jaučiuosi ir, nu, atrodo ir neuždirbi, kiek tu nori uždirbti. Nu, ne fainai. Ir galiausiai, kas man padėjo, tai vėl pasidaryti research, išsiklausinėti, kiek asima, kokios čia kainos. Ir tada susidarai labai bendrą vaizdą, kur tu esi. Ir tada, kai susipranti, galvoji, o, okei, nu, tipo, žinai, aš tikrai galiu būti kitokioj vietoj. Ir viskas labai tada logiškai skamba ir nebėra to, žinai, emocijos, kur, oi, gal aš čia dar nereikia ir panašiai. Nu, tai kažkaip man padėjo jo research, tiesiog pasidaryti analizę rinkos, kaip čia kas yra ir tada viskas aišku, man atrodo. Tai dabar tu esi, pavyzdžiui, kaip toks kompromituojantis biškį klausimas, kaip save įvertintum rinkos rėmose, pasidarėjai tyrimą, ne, bendrą vaizdą, tai tu esi tas rinkos viduriukas, tu esi aukščiau, nu, pagal kainas, didesnės kainos negu rinkos viduriuko ar žemesnės kainos? Tai aš sakyčiau, aš dabar esu visiškai vidury. Bet taip, vidury. Gerai. Tai kada kelsi kainas? Klausimas. Nu, aš žinok, dabar žiūrėjus terminį, kas ten yra aukščiau, nu, jie yra žiauriai kieti fotografai. Tai žinai, nu, tai kažkaip aš seis dar, aš tai jaučiuos tikrai, kad man yra ką pasikelti techniškai, tai aš taip kažkaip, nu, jaučiuos reikia man patirties dar daugiau techniškai pasikelti, nu, padaryti tą kadrą geresnį, žinai, ir tada, man atrodo, natūraliai tu gali ir kainą kelti, nu, nes esi vertas. O dabar tai kažkaip, manau, geroje vietoje esu. Nu, pagal kainą savo. Gerai. Tai linkiu, va, ten, kad viskas ir būtų į tą pusę augimas,
Ir tada. Ir kainas, kad pasikeltum. Jo. Ateityje, žinai. Tai aš grįžtu dar prie keletos klausimų. Taip, Tomas klausė, vestuvės dėl savęs, nes nori, ar dėl uždarbio? Toks tiesiai šviesiai klausimas iš fotografo fotografijai. Šiaip tais ir tas, ir tas. Aš ilgai vengiau tų vestuvių, bet po to kažkaip buvo toks postumis, kad jo, užsidirbti, nes pas mane vasaros būdavo ganėtai tušės, aš tuo metu daugiau reklamas fotografuodau, tai ir kažkaip apmažėdo tų užsakymų reklaminių vasarą ir aš sėdžiu tokia, tai galvoju, kodėl čia nepabandžius tų vestuvių. Bet kai pradėjau fotkinti tas vestuvės, tai iš tiesų pasirodė, nes dar pridėkim, aš nebuvau buvusi vestuvėse. Tai bet kai pradėjau... buvau maža labai, bet ten giminė. Taip, aš žinai. Ir aš nebuvau vestuvėse ir aš kai nuvariau, aš pamačiau, kokia šiaip graži ta šventė, kokia jinai faina. Visi pasipuošė, ten ta dviejų tos poros fotosesija man labai pradėjo patikti. Tai iš esmės, kai, tarkim, sakėm, pradėjau nuo uždarbio, bet kai pamačiau, kad, iš tiesų, žiauriai, ten viskas smagiai ir fainai, tai man, patinka dabar tai daryti. Aš nepasakyčiau, kad man būtų kažkoks, žinai, kad, vestuvės, kodėl. Ne, visai fainai ir šiaip, šiais metais turiu tokių klientų, kur net ar studijai nori padaryti jų dviejų fotosesę, man žiauriai įdomu. Manau, fainai, gražius kadrus gali sukurti iš tiesų. Super. Taip. Ačiū, Eglė. Geras tavo tikrai pasakymas, kad kartais tu nueini dėl vieno, bet supranti, kad lieki dėl kito. Evaldas sako, ačiū, būtent tai ir norėjau išgirsti, koks tas atsakomumas ir pinigų santykis. Liuksas sako, liuks. Marius sako, Eglė, ar jau galėtų mokyti kitus fotografijos? Va, Marius nori pas tave jau mokytis. Ar tu priimsi, Mariu? Matai, čia aš šiaip, aš ir tau minėjau, aš per karantiną turėjau ten savo, aš padariau kursus dar retušo. Ir aš dar mokinaus, bet ir dar padariau kitiems. Ir dar turėjau irgi vieną merginą, kuri pas mane buvo atėjus, tai su jie ir retušo mokinomės ir šviesą, studijai, kaip dirbti. Tai iš tiesų, aš sakyčiau, aš jaučiuos gerai, tai jeigu pas mane ateina, šalia žmogus iš tiesų. Tai aš jį tikrai galiu pamokinti, bet jeigu, tarkim, pas mane ateitų profesionalas, norintis pasikelt savo žinias, tai tada jau aš siūlyčiau tave tikrai daug labiau, negu, žinai, aš dar nesu tokia kompetitinga, bet jo, pradedančiam aš manau tikrai galėčiau nemažai padėti. Super, ačiū. Tai va, Mariu, pasieglę. Konkurencija bus. Ai, tai nieko, pasidalyti. Susidėliosim tokį planą, žinai, ten, kad paskaipus, ten tai daugiau patirties žmonės turės. Tomas sako, kaip supratai, ar sugalvoji, kad laikas pakelti kainą? Man atrodo, tas truputėlį kalbėjom apie tai ir greičiausiai net gal atsakyta, bet dar priminti tada greitai. Tai nepatenkina, kiek uždirbi, atrodo, žinai, kad ir tavo aukštesnis jau lygis yra, o tu kaip uždirbi, ten kaip kažkada uždirbi, taip uždirbi, tai atrodo, tada tikrai jok, Ir nori su daugiau pinigų ir šiaip vertas jauties, jo. Jautiesi vertas, šitas geras atsakymas. Aš labai dar atsižvelgiu į techninę pusę. Ar tu esi pažengęs, ar tu ne, jeigu tu ten nežinau. Aš bent save taip vertinu, kad aš jaučiuos gerai, kai aš, manau, atitinku tam tikrus rėmus, kur galiu sakyti, kad to, aš verta daugiau. Super. Tomas sako, Eglė labai nuo širdį, ir viską atsako. Žiauriai faina. Bet man ko labai trūksta tarp, bendrai tokioj bendruomeniai, kaip kad daug kas kažkaip labai atvirai nešneka. Ir man ten apie tas pačias kainas reikėdavo kamantinėti, kaip čia kas iš nuogirdo kažkur. Bet man tai atrodo, kad reikia labai šviesiai išnekėti, nes tada visi galės aukti sparčiau, nežinau, man taip atrodo. Aš pritariu to. Ir net jeigu labai dažnai, praktiškai visada, jeigu pasižiūrėsi, tu daliniesi savo suvokimais, supratimais, ir dažniausiai esminiai dalykai būna ne techniniai dalykai. Vat kas įdomiausia, kad svarbiausi dalykai, kuo tas žmogus įsiskiria, būna ne techniniai dalykai.
ne? Tai vat šitoks, nežinau, tikriausiai klausantis to pačio restarto, va tavęs, klausantis kitų fotografų, būtent toks suvokimas, kad ne techniniai, žinai, nes 50-uką ir 85-uką turi tikriausiai praktiškai visi, ne? tai tik tai ne priemonės padaro tą fotografą kažkokį išskirtinį. Ai, tiesa, Eglė, tu pas mus buvai šito paruoštojo pranešimo autorė su Jurga kartu. Ar kaip sekėsi filmavimas, papasakot, ar jaudinotės? Na, žinai, paklausi, kai matai viską. Nu, aš filmavau, aš tai jaudinu. Jūs pirmas buvot mano. Ai, ne? Jo. Ne, nu, tai ką, žinau, biškai pasijaudinu, nu, aš šiaip gal taip, kol, tipo, prieš, dar kol nesėdi toj kėdėj, tai atrodo viskas, o kai jau reik pakalbėti, tai jau pradeda ten dažavai spintis. Tai man toks, ką žinau, šioks toks buvo, bet kad mes ten labai viską greitai neskaudėjo. Jokių problemų nebuvo. Kažkaip labai lengvai Eglė su Jurga apšilojo ten per mes vienu dubliu praktiškai viską nušovėm, kas yra smagiausia. Taip, Monika Rukaitė sako, o labas Monika pirmiausia. Labas. Sako, labas, Eglė, ar prisimeni savo pirmąjį apmokamą darbą, kaip jau teisi? Tai nes pradžiai fotkini draugus ir kažkas ateina ir sumoka pinigų, kaip tada? A, žinok, iš pirmą savo apmokamą nepamenu. Aš tiesiog neįsivaizduoju, kad, nu, tremiai tikriausiai tai buvo asmeninė, nu, po tą sesiją, va, kai sakiau, kad ten draugas kažkas paprašė ir pamokėjo man ten biškį tų pinigėlių numetę. Taip, bet jo, nepamenu, nebuvo man tai labai įsimintina. Eglė, paturbinu klausimą. Ar prisimeni savo pirmąjį apmokamą darbą, kai gavai tokią didesnę sumą pinigų, kur, nu, va, tikrai buvo didesnė suma pinigų ir sakai, o, geras, žinai. Ir kaip jauteisi? Irgi, žinai, nelabai. Dabar galvoju, kas tai galėjo būt. Nežinau. Biškai blogai man atsiminti, jau žinai, tokia. Nežinau, blemba. Šiaip buvo, gal man atrodo, toks buvo lookbookas plus įvaizdinė. Bet gal šiaip man toks, ai, man atrodo, aš įvaizdinių buvau turėjęs, bet aš lookbooko nebuvau turėjęs. Kažkoks irgi toks įdomesnis. Ir su fotkinu aš tą lookbooką ir ten viskas gavos, taip, ne, nu, ne kažką. O tipo, o, mokėjo, nu, kaip pasakyt, tuo metu man tai labai atrodė gerai. Tai žodžiu, tai, bet klientas buvo geranoriškas ir leido perfotkinti viską. Įsivaizduoji, visą lookbooką aš galėjau perfotkinti. Nu, bet tada jau, kai perfotkinau, tai šiaip pati didžiuojas dar galėsiu, dabar labai gražiai tai viską padarėm. Bet jo, tas pirmas, tai ten buvo kažkoks, o, Jėzus. Čia šitas, jo, kur man biškis skauda, net, žinai, man. Jo. Geras, šitas geras. O, tai, o, fainai, šitas įdomiai. Tai tu padarai lookbooką ir ar tu supratai pati, kad ne kažką, ar klientas tau parodė, kad yra, ar pasakė, kad Eglė ne kažką? Kaip tam buvo? Man, nu, tai tokia buvo, žinai, kad, nu, tipo, aš nelabai iš tiesų tiksliai supratau, ko jie nori, kokio jie lookbooko nori, ir mes tok darėm, kaip daryt. Nu, tipo, čia jau klaida yra, šiaip labai didelė. Ir, ta, žinai, modelis buvo toks labiau, nu, baltodė labai, ir pas ją natūraliai buvo mėlynesnės visos rankos, žinai, nuo blykstės. Ir, žinai, ir atrodo, viskas tiesiog, aš ten nesuvaldžiau ir white balance, ir viskas buvo mėlyna, kažkodėl, nu, žodžiu, kažkokia, žinai, toks nutipa. Ir, žinai, bet aš dar sakau, aš nesupratau gerai, kaip čia, kas, galvau, nu, gal gerai bus jiem, tipo. Nu, ir, žinai, sako, nu, žinok, ne kažką vaizdas, bet nutipa iki tokio, kad jie šiaip iš tiesų ir modelį keitė. Nu, tipo, pakeitėm ir modelį, ir tada aš perfotkinau. Tai kažkaip jau tą, išsitaisiau aš tas klaidas, kurios buvo asminės. Pirmoji, ir tada viskas labai puikiai gavos. Nu, va, super. Vien žodžiu, buvo blogas modelis. Nu. Ne, kaip čia fotografas, tik modeliu nebūna blogų. A, gerai.
Nu čia, žinai, kaip kartais pradeda kaltinti. Ai, tai čia klientas, dar kažką. Ne, aš daugiau, žinai, norėjau pasakyti, kad, žinai, pas, nu, daug ką būna tos rankos, mėlynės nesublyksta, bet čia mano klaida, kad aš white balanso nesustačiau gero. Ir jeigu jau nesustačiau, aš nesugebėjau su retušu to pataisyti. Nu, tipo, ar man gal net, nežinau, nepamė, gal man net nekilo idėja, kad čia reiktų patvarkytas numėlusias rankas. O mėlynos rankos, tik normaliai. Tai, na, tai žinai, tai čia, aš manau, čia mano kaltė tik tais. Įdomi istorija, iš tikrųjų. Ir manau, kad ne pas vieną yra tokia buvus, tai manau, kad visi prisimena tokią. Visą tą sako, tikrai tiesa, kažkodėl nėra labai didelio noro dalintis su kolegom. Čia tas pastebėjimas gal fotografų bendruomenės, kad trūksta to bendravimo šiek tiek. Tai visą tą pirmadieniais mes daliname su visa bendruomenė be jokių paslapčių. Ir Tomas sako, techninių dalykų pilnas internetas, svarbiausia asmenybė. Tai vat. Tai ką, Eglė, žinok, viskas, mūsų pokalbis va taip, kaip nežinau, ištirpo labai lengvai, labai greitai, kaip tavo dantis tu man dar papasako? Nu, žinok, net pamiršau. Nu va, terapija, praktiškai laivų terapija. Tai žinok, labai ačiū tau už šios dienos pokalbį. Užbombardavom tave taip nemažai tokiais techniniais ir visokiais detaliais klausimais, bet buvo labai aktualu, tai tikrai yra va, tokių idėjų pasidalinai, kad kartais nepagalvoja kai kurie fotografai, galbūt pradedantis, o galbūt jau ir keletą metų besidarbuojantis, tai tikrai labai vertingas pokalbis. Ačiū tau labai. Tai ačiū tau ir labai ačiū už visus klausimus. Aš galvoju, ar bus kas prisijungi, žinai, toks atvarai, nieko nėra. Prisijungia pas mus visą laiką. Tai dabar prisijungia, dar aišku, vat, pirm vasarą, tai kai kurie pasižiūrės patogesnių galbūt laiku. Visą brūkštelkit mums iš tikrųjų, kaip tas laikas, ar jums šiandien padarėm 8 valandą, praeitą savaitę darėm 21, vat, eksperimentuojam irgi bandom, kas patogiau, kas geriau. Tai brūkštelkit, kada jums patogiau, kada geriau. Eglė, ir dabar, ką, žinokit, lieka toks paskutinis, kaip sakant, ceremonija, palinkėjimas, ką tu norėtum palinkėti mūsų fotografams ar kitiems kūrėjams, kurie prisijungia dabar pasiklausyti arba prisijungs vėliau pasiklausyti šio pokalbio. Iš tiesų gal suktus ir labai apie mūsų temą, kad aš labai siūlyčiau rimtai planuotis visus, kad ir metus, išsikelti tikslus, sekt savo finansus visus, mokintis nuolatos. Jo, tokio biškį, kad ir mes visai samdami, bet tokio biškį rimtumo visame tame ir susikaupimo daugiau. Ir man atrodo, jeigu tokie dalykai susidėlios, plus kūrybiškai viskas stengtis, viskas labai judės, tada, manau, greitai ir sėkmingai prieki. Tai toks būtų mano. Ačiū už fantastinį palinkėjimą. Dar greitai pasidalinu komentarais, visą sako šaunuoliai šauktukas. Arnoldas sako, ačiū už puikų pokalbį, ačiū Arnoldai. Visą tą sako, ačiū sėkmės. Ir Sonata sako, buvo įdomi pasiklausyti, dėkui. Tai dėkui, kad klausėtės. Eglė, žinok, aš tau nieko neturiu ką palinkėti, aš tik noriu palinkėti tai, nu, noriu palinkėti tai, kad tu pasakei dabar čia nais, kad tau irgi to pačio, kaip sakant. Nes, kad nepamirštum va, šitų patarimų, žinai, kartais duodi kitiem patarimus, o pats nesinaudoji, tai nepamiršk šitų dalykų ir viskas bus super. Tai ką, susimatom kažkada netrukus, ne? Susimatom netrukus. Sėkmės, aš dar Eglė gal išbaigiu laivą ir mes dar tada asmeniškai atsisveikinsim, aš tau padėkosiu dar asmeniškai. Tai viskas, atsimojuojam. Iki sėkmės, gero pirmadienio vakaro, susimatom kitą pirmadienį. Iki.